ничего не укращает, как у Ришлихи. Галдар варену с района Ришлихи. Галдар. Bet kitur broliukų ne, jau kaimai karvių negano, bet matai, botagas, pirmo. Muzikos instrumentas, simbolis. Koks tu, kur tu matai muzikos instrumentas? Čia vyčinėnės straipsnis, o liaudės kultūrų, nu, botagas. O kodėl jis muzikų? Ai, kad liaukšė? Nu. Jie ten rimtą analizę padarytų, žinok, iš to. Taip gerai. Teisingai. Botagas. Darbo įrankis, papročių atributas, simbolis ir muzikos instrumentas. Tai, ką aš tau galiu pasakyti?